apsūtęs, tap atsūtęs, neiškepsiu, nenusipelnęs, nenusisūtęs, sūdinas, suodinas, šūdinas, kuodinas, kur tu pametei savo dredą, kur tu pasidėjai savo burną, nežinau, gal jūrna, su močiutės pelenais, tavo peleka, kaip visi taip, tai įdomu, išeik, baig, baig repuot, baig repuot, vėl antros vietos čempionas, mano senelė sakė, kad geriau būtum Jonas, antroj vietoj kapitonas, negu pirmas. Vėl trečią kartą, aš nežinau, ar tu išdirbęs. Iki finalo visada nueini, visą laiką taip, taip išeina. Kad ateina normalesnis, normalesnis, susikūprinęs. Bijai manęs, truputėlį, nebespręsk apie mane. Numesiu visas taburėtes į tavo galvą. Gal nori halvas? Tai buvo barmenas, mikrofonas Pijui, 45 sekundės, pirmas raundas, važiuojam. Aš tikėjausi išeit į geresnių su finalų, a dabar barmenas prapys, jis visiems šiandien stato alų. Žiūrėk dabar, kaip mes čia kalam, kaip atėjai tu iki finalų. Žiūrėk kaip repuoji, tu nenormaliai, tu tai darai, bre, taip nelegaliai. Nesupranti, kad aš judu čia kaip traktorius, aš režisierius, o tu tik aktorius. Ir nesuprantu, ką jūs skandate, repuoti gerai bandate. Jūs nesuprantate, kad jūs tik duchai šitoje bandoje. Jūs nepagaunate, nes ką tik išėjai iš tuliko. Ačiū Dievui, kad nusijėmėjai mėgstinį caro Rūriko. Aš tave durinu, aš tave dulkinu, aš tave mulkinu, paliekinu. Jie duoda trečią ne dėl to, kad geras tu, dėl to, kad jiem patinka, kaip aš tave niekinu. Okay. Tai buvo Pijus ir mes turime antrą raundą, kuris viską gali nulemti čia ir dabar. Barmenas, 45 sekundės tau. Važiuojam! Vėl išsieina, vėl išsieina, kad įsima tavęs neįleidžia, ateina. Tavo motina jau neateina, tokį katiną užaugino. Kas tau įdomu, nevaikina. Nežinau, kodėl tave kaip banginė visada praplaktina. Truputėlį gal galėtum pamatyti dar vieną vaginą. Mane įdomu, nusivesiu tave į kiną. Jeigu norėsiu, paglostysiu trupuku. Jei truputėlį tu net nematei, kai tu nusimetei, kas nupiso mano vyną. Tarp kitko, net neįdomu, kas liko tarp šito ir manęs. Man reikia vieno pipo ir galėčiau tave numest, nebent neliko. Pokui, net jei užčiaukinu, galėčiau tokiam pinokui. Buratinui arba šiaip artišokui, atšokt, atšoka. Pokui, florai, fauna, galėtum nusimest mane. Surround. Ok, barmenas plaima jam. O dabar atsakymas, antras raundas, Pijui, 45 sekundės ir važiuojam. Važiuojam, važiuojam. Stop. Hey, who be same beat? Same beat. Atsiprašau, same beat as before? Same beat as before? The same beat, please. Paduokit triukšmą! All good, all good. Yo, Kebra, paplokit, Hubei! Čia jau repas. Važiuojam toliau. Pijau, kem 5 sekundės. Go! Tu pažiūrėk, nu baigęs tavo laikas ir čia. Baigęs piedestalas, ką čia veiki, čia ne atrankos, o finalas. Tu žiūrėk, dabar čia jau tu apšalęs. Aš čia Jonas Biliūnas, tau prisiaus galas. Žiūrėk dabar kaip čia galas, kiekvienas į vidų. Aš tave išvydau, čia Pijus ramiai. Tiesiogiai suspardo, nuskusim tau ūsus, išmešim iš darbo. Net supranti, kad aš čia supermenas. Lofte mirė barmenas. Tai rašys, visi straipsniai darysi. Tu selfie rašys, net ir delfi rašys. Ir el rytas, tu rinksi ten plytas. Pakytęs, žinai, pavalgęs tu košios. Aktoriau mielas, aš būsiu nekrošius. Tu net nežinai, kas jis toks, neišsilavinai. Žiūrėk dabar, kaip mano stamina ramiai tu atiduoda. Aš duodu rezultatą, juoda tau belieka. Tik gūšėti pečiais. Tu tik tai šiaip MC, aš kaip foje 93.